Na kągi, sveiki, visi. Sveiki, šešų draugas video. Ir trumpai ir aiškiai, šiandien bus PUBG video. Taip. Ilgai lauktas PUBG. Taip. Žaisiu daug PUBG. Vienas su draugai. Taip. Bus fun, tikrai fun. Bus fun. Jo. Tai jo. Bus smagiai. Labai smagiai bus. Žmonės. Išnaukštaisim PUBG. Pirmą kartą mano kanalą. Tai jo, like, subscribe, share, comment. Davai.